Vat aš, kadangi aš Vilniaus, Vilniuje gimęs augęs, aš puikiai kalbu rusiškai. Taip. Ir žinai, kaip man sako, o tu važiai tą Ameriką, ten visi fake, ten visi su tom dirbtiniu šypsinom veidmainiai. Ir taip keista, nes tai netiesa. Žmonės, kurie nėra matę rusiškos televizijos arba girdėjo rusiškos kalbos, neįsivaizduoja, kas yra iš tikrųjų tas rusiškas. Dragyvimai jį, ljubimai vimnašai, Michacėlį vam pakazanti, nu šiaip sė za, ten kaip, za svabodų, za mir. Supranti, tas naivus toksai, mane pritrė. Radnaimai. Nes tai vadinasi kaip plieninis kumštis velvetiniai pirštiniai. Ok, negrįjau. Žinai, tas toksai pasyvė agresija su saldintoj formu ir tai yra taip žiūru, jeigu sakyčiau, už Mane elgi savo kalbom, tai yra kur kas geriau negu branguti. Gal pakeičiam temą. Yeah. Jau tik koks yra svoris to manipuliatyvumo ir ten persmelta ta kalba yra. Laidą remia Meistro namai.